Su ne kartą mūsų šalies garbę gynusią Rimą Valentienę susitinkame nebe pirmą kartą. Šiuo metu sportininkė atstovauja moterų krepšinio klubui Kibirkštis. Krepšinis jau 20 metų neatsiejama Rimos gyvenimo dalis ir meilė, kurią užsikrėtė ir jos sūnus Aras. Būtent dėl jo ir vėl susitinkame su Rima. Aras sportuoja daug, kiekvieną dieną po 1,5 valandos. Padėjo skūstis, kad skauda kulną. Kulnas pasidarydavo toks paspaudus, aštrus skausmas. Ir dažniausiai po treniruotės. Prieš treniruotę lik viskas ir gerai, o po krūvio jau skauda. Pasikonsultavę su šeimos gydytoja Rima ir atlikę reikiamus tyrimus, motina ir sūnus sužinojo, kad pastarieji kamuojantys skausmai yra dėl kalcio trūkumo organizme. Pasidarėm tyrimus visus ir pasirodo taip, sūnus nemėgsta nei grietinės, nei sviesto, nei ten pieno produktų kažkokių sumiuslį valgo. Mėgsta tik ledus, ledais visko neužkiši. Mityba išties labai svarbi. Su tuo sutinka ir mus konsultavusi gydytoja. Tačiau vien maisto produktais užtikrinti reikiamą kalcio paros dozę sudėtinga. Vaikams iki 3 metų per parą reikia apie 500 mg kalcio. Vyresniems vaikams 800 tūkstanties, paaugliams 1300 1500 mg. Ir maitinančioms mamoms apie 1500 mg kalcio per parą. Su maistu pasisavinama tik apie 20-30% kalcio. Galvojant apie mitybą, reikėtų galvoti apie tai, kad turėtumėm suvartoti 3 porcijas, 3 vienetus pieno produktų, tai būtų ten stiklinė pieno, stiklinė jogurto ir kokias 2 riekelės sūrio neriebaus. Visa kita jau kalcį galėtumėm gauti iš grūdų ir iš kitų šaltinių, bet kad tas pasisavinimas būtų kalcio geresnis, tai vėlgi reikia galvoti, kokį mes maistą valgome. Jeigu mes valgome daugiau sočių riebalų ir rafinuotų vėl cukraus ir miltų produktų, tai mes negalime pasisavinti to kalcio iš maisto. Todėl vystosi ta kalcio stoka. Pasisavinti kalcį trukdo ir fosforas, kurio gausu įvairiuose gazuotuose gėrimuose. Labai svarbu žinoti, kad iki paauglystės organizmas sukaupia tam tikrą kalcio kiekį, vėliau jis tik papildomas. Todėl labai svarbu, ką mūsų vaikai valgo. Reikėtų nuolat stebėti jų būklę. Kūdikystėje kalcis dalyvauja nervų sistemos veikloje. Dėl jo trūkumo gali sulėtėti vaiko raida, šis gali blogai miegoti, prastai valgyti, dėl silpnų kaulų vėliau pradėti vaikščioti. Mažiems vaikams dėl kalcio stokos gali pasireikšti pilvo skausmai, dėmesio stoka, nuovargis. Paauglystėje, kada reikalingas kaip tik didesnis tas kalcio kiekis, prasideda tokie dėl stokos, tokie vadinami augimo skausmai, galūnių tirpimai, vėl galvos skausmai, toksai vat irgi nuovargis. Dėl kalcio stokos gali kraujuoti iš nosies dažniau, dėl to, kad tai irgi kalcis krešėjimo sistemoje. Širdies darbas, širdies plakimas dažnesnis, fizinio krūvio mažesnis toleravimas gali būti ir dėl kalcio stokos. Ir augimo metu, ir sporto metu reikalingas didesnis kalcio kiekis, negu jį galime tiesiog gauti iš maisto ir todėl būna ir tų galūnių skausmai. Tokiam amžiui, būtent vaikam, kuriems trūksta kalcio, kulniukose kremzlės ne taip greitai sukietėja. Ir kai didelis krūvis, vis tiek jie bėgioja, šokinėja, krepšinis tokia sporto šaka, kad daug visokio būtent judesio, šuolių. Ir jiem vat skauda todėl, kad tas kalcis nesutvarko taip, jo nebuvimas yra problema. Ir vat kada viskas tvarkoj, ta problema išnyko. Nes jeigu jos nespręsti, skausmas keltųsi į kelius, nuo kelių keltųsi į dubens kaulus. Ir problema tik tai umėtų. Rima įsitikinusi, kad su panašia problema susiduria ne viena mama ir viliasi, kad jos patirtis padės greičiau atpažinti problemą ir kuo skubiau ją spręsti. Įvertinant tai, kad iš maisto mes negalime pakankamai gauti tų maistinių medžiagų ir kaip pats organizmas dar gali jas pasisavinti, iš tikrųjų, tai įvertinant tai, manau, kad tas profilaktinės dozės tai tikrai reikėtų vaikams duoti, ypatingai, kada jau tikrai padidėja tas poreikis nuo 8 metų, arba jeigu vaikas sportuoja ir mažesni vaikai, jeigu aktyviau sportuoja. Tai reikėtų duotis tas profilaktinės dozes ir dabar irgi tų preparatų yra labai daug įvairių. Galim irgi rinktis tokį, koks yra patogesnis vartojimui, yra skysta forma, ar kramtomas, ar tiesiog vyresniems tabletės. Pradėjom gerti papildus vitaminus, kalcio ir D3 vat, tokius papildus. Ir sako, stebėkit, žiūrėkit, kaip jisai jausis. Nu, teko pagerti ne vieną mėnesį, bijau pamėluot gal 2 ar net 3, kai jau pradėjom jausti, kad jisai jau po truputėlį, sako, ne, lik šiandien ir neskaudėjo vieną kitą dieną, o dabar jau galiausiai, kai kokie 4 mėnesiai, jau ir viskas jau kaip ir tvarkoja. Kalciui pasisavinti būtinas vitaminas D, kurio su maistu negauname.
jis normaliai gaminasi mūsų organizme odoje, kada mes esame griname ore, tiesiog tai dėl saulės poveikio. Ir profilaktiškai būti būtinai 10-15 minučių bent du kartus per savaitę, tai pasigamina to D vitamino ir tai pagerina kalcio pasisavinimą, bet paprastai maisto papilduose, jeigu mes jau skiriame gydymui arba profilaktikai, tai būna kalcis su vitaminu D. Jeigu jūs vartojate atskirai vitamino D, tai tada kalcis gali būti grynas. Tai čia irgi vėlgi reikėtų pasitarti su gydytoju, ką jūs vartojate. Neretai kalcis profilaktiškai skiriamas ne tik su vitaminu D, bet ir tokiais mineralais kaip magnis, cinkas. Medikai atkreipia ypatingą dėmesį į cinką. Įrodyta, kad jo poveikis gerina metabolizmą, padeda organizmui pasisavinti vitaminus. Kartu su magniu ir vitaminu D, cinkas padeda grąžinti kalcio trūkumą organizme. Gydytojai kelis kartus per metus vartoti kalcį rekomenduoja tiems vaikams, kurie nevartoja pieno produktų, nes šis mikroelementas itin svarbus. 99% kalcio yra žmogaus kauluose ir dantyse, 1% kraujyje. Kalcis dalyvauja tokių gyvybiškai svarbių organų kaip širdis veikloje, dirbant raumenims. Tad nuolatos stebėti ne tik vaikų, bet ir savo kalcio kiekį organizme tiesiog būtina. Svarbiausia, kiek jie dėmesio skiria tam vaikui, kiek jie stebi jį, jeigu jų praktiškai nebūna namuose arba jie nemato vaiko visą dieną, jie net nežino, ką jisai valgia ir ką jisai veikia ir kaip jisai gyvena. Tai tas yra labai svarbu, kad mes turime galvoti apie tai, kad svarbiausia tai yra dėmesys, svarbiausia yra žinoti vaiko režimą, žinoti, kaip jis maitinasi, ką jisai valgo ir kaip jis jaučiasi ir tada laiku pastebėti, laiku kreiptis pas gydytojus, kad galima būtų padaryti tyrimus ir galima būtų užbėgti už akių šitų maistinių medžiagų stokai, kalcio stokai, geležies stokai, kas iš tikrųjų įtakoja 80% lėtinių ligų toliau gyvenime vaiko, kaip jam toliau viskas seksis, nes praktiškai nuo to, ką mes padarome šiandieną, priklauso vaiko visi kiti rytojai. Tai yra labai svarbu.